Pamokos tema - literatūra ir kinas. Pamokose, kai mokiniams užduodi perskaityti kokį nors kūrinį, gana dažnai tenka išgirsti klausimą - ar filmas pagal šią knygą yra? Nepykstu tokį klausimą išgirdusi. Suprantu, kad šiandieninėme pasaulyje žymiai greičiau ir paprasčiau pažiūrėti filmą, negu skaityti knygą. Filmas trunka valandą, daugiausia tris. O knygą tektų gal ir visą savaitę skaityti.